Labas rytas, 28, laikas judinti ir prikelt mano Mustangą. Nuo mano palapinės vietos iki Tomo namų rodo 76 km ir kad tai užtruks 5 valandas 31 minutę minimo. O tai taip ir bus. Google Maps'as principe labai pakankamai tiksliai nusako laiką minimo. Tai išidėjau truputį vėliau, po 8.20. Ir... pagalvojau, kad dar prieš Tomo namus aš vis tiek juos pasieksiu kažkas apie pietų metą, tai prieš tai reikės sumontuoti vlogą kokiai kavinukiai, kad, nu, jau pas Tomo bus kita atmosfera, nesinorės prie kompo būti prilikus. Bet su orai sekasi, jau trečia diena kaip turėtų lyti, bet nelyja. Debesuota, vėjuko beveik nėra, sekasi. Bumble commune. Bambalių komunas. O, kiek tinklelė. Šiaip turėčiau čia važiuoti. O čia nauja autostrada 110, bet ne netidaryta. Tai dabar kylo ant veduko ir išvažiuosiu. Pravažiavau pro tokį keliuką, darbuotoją neužkliuvau. Na, aišku, jiems dzin. Dar plius turint omeny, kad kelias uždarytas. Sustojau tokiai fancy kabiniai. Būčiau tikrai bandęs ieškot kažką pigiau, bet... šiuo metu tai vienintelė buvo čia restoranas, turbūt vienintelis, kuris dirba. Visi kiti atsidaro truputį vėliau, nes visgi jau ne sezonas. Tai sumontavau vlogą, nes, kaip ir sakiau, norėjau prieš Tomo sutvarkyti. Užsisakiau dar omletą ir kavos. Omletas kainavo 16 eurų. Kava 3 eurai atrodo, na bet... norėjusi kažko šilto suvalgyti, jau tiesą sakant, senokai valgiau, tai kažką šilto. Ir viskas, judu toliau, iki Tomo man 2,5 valandus keliu. Larvik! Pagaliau! Pagaliau! A čia tavo kiemas. Savo. 100 metų. Lygiai prieš 4 metus.
Gerovo vakar. Nu kaip kelionė? Eina savo, rimtai čia kitai vis kalniukų buvo nuo Drameno. Nuo Drameno? Aš nuo Drameno šiandien atvažiavau. Jo, visokiai, bet... Pala, atsivešiu dvirai. Aš galvau, kad nuo Sanderfjordo labiau tie kalniukai. Eik, nuo Drameno jau ten tų kalniukų buvo. Na jo, žinai. Tu važiuoji ieškoji dviračio kelio ar? Nu, aš ne dviračio, ne tik dviračio, bet ir tą seną autostradą, ten galima dviračio važiuoti. Ai, jo, senuoju keliu. Jo, senuoju keliu. Aš paskaičiavau 26 dieną, tai nu, šiandien 26, ne? Jo. Jo, tai aš 2015 grįžau jau į Kauną, tave palikęs. O. Nu. Tiksliai. 26, nu, dabar po 4 metų 26 vėl Arvike. Eina savo, geras. Ir kita vieta tik tais. Jo, persikeliai. Mm. Tai aš ten numesiu dviratuką. Numes ten, jei reikia šniūrą, galiu duot prisirišti. Bet čia ramus rajonas. Nemažas namas? Jo, nemažas. Šitai kvadratų. 200? Hi. Hi. How are you? Nice. How are you? Fine. Almost after that. Thomas. Ormas. Thomas. Lena. Nice to meet you. Nice to meet you. Been cycling all over the country? Yeah. All the last few days and that's it. Yeah. For Norway, that's it. Okay. Then Sweden, Denmark, Germany. Oh, a little bicycle tour. Yeah, but this is the hardest part. Yeah. Many mountains. Yeah, especially in the north. Yeah. In here it's not so bad. How long have you been cycling? I started in 1st of the June. Oh. So almost 4 months. Oh shit. Yeah. That's impressive. Yeah, in Norway, more 2.5 months. Yeah. Oh. Shit. Yeah, it's many hills, many hills. Whew. All right. Yes. Warum? Need to get some food. Yeah, and rest. All right. See ya, guys. See ya. O, gerai. Blema pagalvojus, man dar sunkiai galvoja išneša. Po tiek kilometrų vėl pas tave Larvike. Po visos Norvegijos. Tikiu. Maniau anksčiau atvažiuosiu iki tavęs apskritai. Kokio rugsėjo pradžiai? Nu, aš ir tikėjausi, kad čia ten mini, bet greitai per tą Suomiją kažkaip galvočiau. Jo, bet Suomija, tai žinai, vaikų žaidimai palyginus. O plius, žinai, daug tų visokių lankytinų vietų, daug kur važiavau, daug kur sustojau, nesinorėjau tiesiog pralėkti. Tai viskas užsigaišo. Nu, kažkokį cikai nevykė. Tai virduliuką užkaisk. Jo, bet gaila, brat, mano čia bratis pirkau. A. Mm. Atrodo kaip prišikta. Šviesą uždėksiu. Romantiškai, tai dar žvakutės reikia uždegti. Kas čia yra? Grietinė, ne? Čia ant viršaus jie riebalų nori daugiau. Ne, aš visą laiką noriu visko ir kuo daugiau. O riebalo tai aš normaliai padeginęs. Yra servietėlių. Prabangiai. Nu ką, sukam roletą. Visio. Aš galvau, tu čia susuksi viską.
Bus gatavi, ta prasme, jau. Nes tu, kai man pasakėjai takos, tako vadinasi, ne? Tai jau bus tokie susukti, žinai, paruošti. O tu čia kaip restorane, tipo self, žinai, ko nori, to dėdėsi. Tai aš pagal norvegus pasiesi ir taip. Ai, jie taip, o nedarosi. Nu va, apvalgėm, prigėrėm, pasistačiau palapinę terasoj. Stomyku dar užsukom į parduotuvėlę, tai nusipirkau VD40, nes jau nebeturėjau ir buvo pasibaigę. Tai aš su juo valau savo dviratį, nusipirkau dar porą tokių šepečių, tai rytoj gerai atšveisiu grandinę, nes jinai nebuvo valyta nuo O lofotenuose. Tai principe jinai taip kapitališkai nebuvo valyta kokius 3-4 tūkstančius kilometrų. Ir apskritai visą dviratį įsivalysiu. Tomas man rado dvi maikės. An išmetimo, tai va, jos ir man atitarnaus kaip už skudurą. Ir čia praleisiu dar sekančias 3 dienas. Dabar šoku į dušą. Rūbus tada įmėsi skalbenkę. Per tą laiką. Ir sėsiu prie maršrutų. Amsterdamo. Prancūzijoje. Nu, mes. Koks šiandien jis dabar Paryžius? Damas skamba į... Kiek čia yra? Ai, Frankas. Prancūzijoje. Šrelės, geras. Paryžius, turbūt. Tai matai neskausiu, kur tai matai kilometrai ir planas. Toks. Ai, tai čia mažai. Čia šitas pirmasis maršrutas, bet jo per mažai. Tai šitas. Man reikia sakyti, aš nevažiuoju, va kaip pavyzdžiui, žiūrėk, aš važiuoju čia žemyn, nuo Oslo. Tai žodžiu viskas, sudėlioti 3 maršrutai ir jau galite užsukti į mano Facebook'o puslapį, ten rasite balsavimą ir jų aprašymą. Tai jau kai šiuo metu dabar žiūrėsite šitą vlogą, maršrutai yra sudėlioti, rasite nuorodą apačioj. O aš ir Tomikas, kuris jau baigė smiginėti, aš irgi baigiu smiginėti, varo miegoti, dabar yra beveik 1 valandą nakties. Ir viskas, maršrutai padaryti. Čiki piki, tikiuosi kažką išsirinksite. Buvo nelengva susidėlioti. Na, bet turėtų viskas būti gerai. Iki rytojaus.